Ar Lietuvai šiauliams reikia užsienio studentų? Ką daryti, kad jie sėkmingai integruotųsi į darbo rinką? Į šiuos ir kitus klausimus mėginta atsakyti forume Globalūs protai – vietiniai iššūkiai, tarptautinių studentų ir aukštos kvalifikacijos specialistų įtraukimas į Lietuvos augimą. Na, ši idėja kilo, nes darbuojasi su švietimo įstaigomis, su švietimo komitete ir bendraujam. Ir jau keli metai brendo idėja, kad padėti galbūt verslui, savivaldai pritraukti užsienio studentų, nes nėra lengvi laikai dėl demografijos. Bet kai pradėjau gilintis su kolegomis, kolegėmis į šią temą, pasimatė, kad ta tema yra be galo plati ir apima labai daug skirtingų sektorių. Ir vienas kitam netgi kartais kliudo, kai šie pagalius yra tuos, ir todėl sugalvojom, kad prieš sekančių šių metų studentų pritraukimą reiktų padaryti formą, kad savo atsakyti klausimą, ar mums reikia užsienio studentų ir ar jie turi pasilikti čia gyventi ir dirbti tuo pačiu, aišku. Daryti tokį forumą poreikis per paskutinius 5-6 metus išaugo kelis kartus. Forume dalyvavo verslo švietimo politikos bei imigracijos politiką įgyvendinančių institucijų atstovai, kurie pristatė savo patirtį, nuomonę ir viziją apie imigracijos politiką, rizikas ir galimybes. Su bendražygiais, bendraminčiais susikvietėm pranešėjus, kurie apimtų visas skirtingas sritis. Nu ir va, visi suvažiavo. Prigužėjo žiūrovų dalyvių, tai labai džiaugiuosi, kad gal tą klausimą pakrutinsim ir po to galės toliau pratesti šį klausimą vyriausybė ar Seimas ar ministerijos savo vidui. Kuo daugiau matosi gatvėse užsieniečių, tuo ta tema artėja link mūsų ir jinai nežada kol kas sustoti, bent kaip atrodo, tai ta tendencija. Socialinės apsaugos ir darbo viceministras Martynas Šiurkus džiaugiasi, kad toks forumas vyksta ne kažkur Vilniuje ir kitur, bet būtent Šiauliuose. Suprantam, kad na, vienaip ar kitaip turim rasti tuos sprendimus, tai reiškia, tas balansas turėtų būti tarp to, ką mes čia kviečiam, kaip mes tos žmonės integruojam ir būtent studentų atvykimas ir iš užsienio, ar ne, ir pabaigus šio mokslui stengtis, kad jie integruotusi ir liktų gyventi, dirbti Lietuvoje, Šiauliuose ir kituose miestuose turbūt yra na, svarbus dalykas, kurį reikia išnaudoti ir kuriuo labai sėkmingai naudojasi kitos šalis. Kad būtų visavertiškas atvykusių tarptautinių studentų integravimas, svarbu, kad įsitrauktų kiekviena suinteresuota pusė. Pagrindinis akcentas yra į tai, kad atvykę tarptautiniai studentai turėti galimybę integruotis regione. Tam reikalinga visa veikianti ekosistema, palaikymas savivaldybės, tam tikros integracijos programos, švietimo įstaigų įsitraukimas, mokant lietuvių kalbos, siūlant edukacinės, socialinės programas ir prisidedant verslui su darbo vietų pasiūlymu, kad tas atvykusių studentų integravimas tikrai būtų visavertiškas. Norėtųsi, kad tai būtų nacionalinė programa, kur derėtų visa migracijos politika. Bet, kaip teigia daktarė Lina Tamutienė, pradėti reikia nuo savo švietimo įstaigos. Juolab, kad patirties turima. Pagrindinė mano mintis, ruošiant tokį pranešimą ir tokią temą, ir buvo akcentuoti, jog ta regioninė integracija tai nėra vien tik pačių studentų parengimas ir integravimas. Kad integracija tai reiškia ir pačios švietimo įstaigos, visos regiono visuomenės pasirengimą integracijai, pasirengimą priimti, suprasti, mokėti kartu studijuoti ir dirbti su tarptautiniais studentais. Švietimo įstaigos, jeigu kalbėtumėm, ar universitetas, ar kolegija, ar profesinė mokykla, patirties tikrai turi, nes jau daugelį metų vykdo Erasmus programą, dalinėms studijoms priima studentus. Forumą inicijavo Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai ir Vilniaus universiteto Šiaulių akademija.